Kuris futbolo treneris niekad nebijojo savo komandų pergalę? Nu, kuris? Algimantas Paliubinskas. Nėra šis agatipo. Visai verta pasiuok būtų šitą, nemaluosiu. Yeah. Koks krepšininkas geriausiai servuodavo kamuolį komandos draugams? Nu. Tenisas Rodman. Tai buvo ne Denisas, o tenisas. Jo, yeah, tenisas. Pas mane geresnį biškį. Jo, geresnis gavai. Gerai, kodėl Vytauto Žalakevičiaus filme joks žmogus ilgai nesimaudė? Aš nežinau tokio. Čuvako. Tai tada punchline'as nebus toks sakingas, yeah, nes niekas nenorėjo mirti. Kaip vadintųsi mažas bardakas automobilyje? Nu, bardačiokas. Koks rezultatas dabar įdomu? Nėra rezultatų, čia darom, kad visiems linksma būtų. Kaip vadintųsi pieštuku pieštas Kanye Westo žmonos portretas? Nu. Kim Kardashian. Nu, šiaip jo, neblogas. Kaip vadintųsi į Skvernelį panašus žmogus? Nu. Ministras antrininkas. Kaip vadintųsi futbolo žurnalas vaikams apie Portugalijos rinktinę? Nu. Ronaldo ir kiti. Jo, visai jokingas. Galvau, kažką su vilniečiais bus dar. Jo, čistai jo. Geras. Nes. Kaip vadinasi programuotojo parašytas pareiškimas policijai? Nu. Zajava. Zajava, tipo. Java, ne. Zajava. Viskas. Gerai.